Labas vakaras, gerbiamieji betsai, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Betsai, Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Kažkaip sezono metu skaičiai neblogi šio patyrusio krepšininko, čia Marius Valinskas. Tad daug tų sąsajų. Tikrai, to žodžio prasme, Rukštavičius iki galo nuo lentos, du taškai. Geras naudingumo balus, žaisdamas Šiauliuose po 19 taškų ir 20,5 naudingumo balo. Kalbant apie taškus ir naudingumo balus. Vasiliauskas, nesėkmingas buvo jo perdavimas, bet klaidos Panevėžys išvengė. Hop, Stepanovičiaus perdavimas. Trys Šiaulių klaidos, viena Panevėžio. Dvi Panevėžio. Optiškas krepšinis, Nenadas Čanakas tiesiog surūkusių veidų žvelgia į tai, kas vyksta. Iškauskis. Strigo, tenai Valinskis ties Maldūno užtvarą ir tuo naudojasi. Pokvėpis Taurų Jokėlai. Martynas Varnas iš toli. Puikiai pažeidė visą pirmąjį rungtynių kelinuką, tu tarsi išgrėži savo lyderį susitikimo pradžioje, vėliau jis atkarpą pratęsti. Pupšas. Ir Tauras Jokėla. Varnas. Kantas Vasiliauskas. Pastebėjo. Ir sugebėjo atlikti tą. Kauskis. Vienės atakės skirto laiko sekundės ir kokia aukšta trajektorija. Turbūt pirmoje mačo pusėje Panevėžys turėjo 7-0, Šiauliai 9-0 buvo jo liko Saulius Kulvietis. Vieta kova, o ten po krepšiu nekas kitas. Be pražangos pristabdytas Bleiksas, bet viskas baigėsi Mariaus Valinskio taškais. Raumenis. Sau iki šiol lemtinga trečiai ketvirtį Šiauliai žaidžia sėkmingai. Šį vakarą koks Bleikso perdavimas. Kalaidzakis. Antas Rukštavičius iš toli. Ir tikrai atrodo, kad labai pavojinga. Kulvietis. Išpalė Minkštutis, švarus. Komandos kapitonas. Maldūnas. Prieš Uliacko. Uliacko blokas. Gabrieliui Maldūnui ir Bičkliauskis be pražangos. Tiesiog atima kamuolį iš Uliacko. Suranda Martyną Varną. Priekį 7 bet lietkabelį. Bleiksas prieš Maldūną. Plačiai išsidėso komandos draugai. Bleiksas šokdino Maldūną ir veda į priekį šeimininkus. Laukia Čižausko perdamo. Čižauskas žaidžia pats. Čižauskas apsisuka, meta. Ir nepataiko, tačiau Lukas Uleckas. Lukas Uleckas. Čia per plauką nuo kritimo. 7 bet lietkabelis. Lipkevičius Kovlerui. Kovleras iš toli. Netiklus metimas, muša kamuolį Martynas Varnas, muša jį netiksliai ir Šiauliai kazino Admiral namuose parklupdo Europos taurės komanda Panevėžio 7 bet lietkabelį.